Labą dieną. Labą dieną. Pašilaičių 14? Taip. Jo. Prisiekit vyrai. Aš neseniai teisės, tik tai įsigijus. Oi, atsiprašau. Dėlelė šiandien jau. Gerai. Na, nevažiuok. Oi, atsiprašau. Ne, palaukit, aš truputėlį atbulinu, pavažiuosiu. Bet jūs galite išvažiuoti tiesiog. Taip, palaukit, palaukit. Jūs kaip mano vyras, man aiškina pastoviai kaip vairuoti. Bet žinok, nepratilipsit priekį. Aha, matau, kliudysiu. Palaukit, aš langutį atsidarysiu. Oi, nesidariau. Aha, reikia man dar turbūt pavažiuoti. Tai. Nevažiuok, nevažiuok. Aš teisės turiu. Ne, tai gerai. Aš gal galiu atsisėst. Oi. Neutralai jungiat. Žinok, gal galiu aš išvairuoti? Nereikia. Ne, davai, duok. Aš nieko tokio pačiam išvairuoti. Ne, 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 viskas gerai. Viskas gerai. Aš gal galėtų sėsiu, gerai? Atsiprašau, žinokit, aš neseniai, viskas gerai.